Šetonas ateina. Šetonas. Nu, matot, kokių pratimų man čia išrašė. Tampyti sausgyslį. Kiam penkias, ane? Kiek serijų sakėjai? Penkias, ane? Ko jis tempis, ko stresuoji? Nenori išplaukti. Noriu. Jojei, atvirai, tai čionais buvo mano pirmas kartas apsilankymas salėj po karantino. Nu, dar tas karantinas yra, bet jo, einu savo, nėra laiko šiaip. Nu, aišku, čia kaip ir pasiteisinimas, nėra laiko, bet blempa, kažkaip neišeina man čia. Ir nenustepčiau, kad jau iki kelionės pradžios daugiau ir nebeteičiau į salę, nes dar reikalų yra, tai... Bet gerai, va, šiandien parodė Aivaras pratimų, ką daryti, tai pagal diagnozę pas mane gale šitos sausgyslės yra kažkiek gali būti paplyšusios, kažkokia traumelė, todėl jas reikia ištempti ir stiprinti. Tai dabar pats geriausias darbas yra būtent su gumom. Reikės nusipirkt gumas, gal net ir į kelionę pasimsiu ir va tiesiog 90 laipsnių kampų laikytas kojas ir tokiu būdu nestiprint. Nes čia viskas dėl to, kad panaikinta uždegimą, kuris ir yra dėl šitų sausgyslių. O keturi galvių kočiojama, tai iš dalies galiu pamiršti. Nu, man nereikia kočioti. Jos ir taip per daug yra užkočiotas, tai dabar tik jas reikia atpalaiduoti, ištampyti, provoluoti ir tą daryti dažnai, pastoviai. Ir čia, kaip suprantu, ateities kelionėse taip pat irgi reikės užsimti kojom daugiau, kad po to viskas nepaumėtų ir nesustiprėtų. Aišku, čia buvo mono klaida, kad aš skandinavęs kelionį realiai irgi neprižiūrėjau tų kojų. Nu, kaip ir velofanas irgi sako, minu ir minu, tarpasime, minu ir minu. O kad duoti joms pratampimo, masažą kažkokio, nu, mes to nelabai padarydavom. Arba iš viso nedarydavom. Tai va, todėl dabar taip ir yra. Tik kas kauno dėl drono pakrovėjo, to, ko užsisakiau, tai ta parduotuvė sako, nežinom, ar mes gausim iki to laiko, aš pasakiau, kad turiu 2 savaites, tai sako, nežinom. Tad iš karto pradėjau googlinti, kur dar galima rasti, tai susiradau kitą parduotuvę, kur irgi dronai susijama. Ir turi paskutinį, greit pasiskambinau, ar dar turite, jo, sako, tai greit nusipirkau, iš ten pinigus gražins, iš čianais vėl suleidau 5 eurus tiek kainuoja tas automobilinis pakrovėjas, bet gerai viskas, tai reikės dar į Vilnių nulėkti, pasimti jį. Ir va, geros žinios iš elektrikų, dėl mano saulės panelės, kai sakiau, kad reikia padaryti, jungti iš krokodilo į DC, tai... Viskas super, parašė taip, sveiki, galiu atiduoti saulės bateriją, kraunas įveikia, pakrovimo procentai auga normaliai, per pusvalandį 10%. O powerbanko talpa yra 23 tūkstančiai, kažkas tokio. Dalis buvo, bus viena dalis panelės užlenkta, nes kitaip netelpa ant baidarės. Bet va, kur nors sustojus, papietauti, ar ten jau ryte, arba vakare, kol dar saulės yra, tai galėsiu visas 4 įsiskleisti. Tai žodžiu, vis tiek pilnai išnaudosiu šią. Tai va, išsiaiškinau dėl pakrovėjo automobilinių, saulės panelės good, žodžiu, viskas po truputį eina gerin, o laiko vis mažėja, tai labai gerai, kad eina gerin. Nu ką, prasideda 2 raundas panašu, vėl debesiukai. Vakar filmavau žaibus su timelapsu. Šiandien, jeigu vėl naktį dubasins, tai galvoju, gal išeis pafotografuoti kokių geresnių kadrų gal. Užsisakiau tokį patį mikrofoną, koks ir dabar yra pas mane. Jo ilgis yra 1,20 m. Tai man jį patrumpins iki kokių, nežinau, gal 3 ar 5 cm. Ir tada turėsiu kokybišką ir trumpą. Ir patogų mikrofoną šitai kamerai. Šitas geras irgi mikrofas, tik tiesiog šiandien laidų labai daug prisivinioja. Tai reikia patrumpinti.
Šiandien jau pasidariau šiokią tokią tvarką. Dabar čia kas yra ant stalo, tai tikrai viską imsiu. Dalis eis ant manęs, dalis į baidarę, į tašes. Bet, žodžiu, viskas čia nais keliaus. O, pasiėmiau, taip, mano bankas. Ir va, padarė tokį įjungti. DC, kokios man reikėjo. Jie jau kišis šitas reikalas. Iš powerbanko, tikrai 10% per pusvalanduką, tai geri skaičiai. Ir galiausiai po truputį mano baidarė artėja tokį tipą. Kišinėlės pasibaigsiu jau. Ir nu, bus kaip ir į pabaigą ta baidarė. Ir to su Rūnu jau klijuojam logotipus. Tai šiandien turiu atspausdinti, arba ir to jau atspausdins. Ir po darbų valysim klijuot, bus įdomu. Tik reikės su kercheriu dar viską nupūsti, nes dar ten pilno to dumblo nuo nemuno, kai reklavau. Nes reik švariai užklijuot. Bet sakė, logotipai, tie lipdukai neatšoks nuo vandens, nes tie patys šiaip ir klijuojasi automobiliams, tai viskas gerai. Sako, kas tau tik gali būti, kad jeigu kažkur į akmenis ten daužysės ir panašiai, van tada gali apsibrūžinti ir tada į baltą spalvą nueis. Bet tie visi logotipai bus aukščiau ir tikrai ten akmenų pasiekti, ten tokioje vietoje bus sudėtinga. Tai manau, logotipai ilgą laiką išliks pakankamai švarus ir gražus. Na, aš viliuosi. Ir šitos kelionės metu aš sugalvau tokią akciją, kadangi jūs praeitos kelionės metu tikrai labai finansiškai prisidėti prie mano kelionės, tai aš pagalvojau, kad aš norėčiau irgi kažkam duoti, kažkam paukoti, prie kažko prisidėti gero. Tai negana to, kad šita pati kelionė bus kaip ir Lietuvos rekordo gerinimas, kaip ilgiausia kelionė baidarė, tolimiausia kelionė baidarė. Ir kiek jūs, nežinau, čia jau jūsų asmeninis reikalas, visi, kurie kažkiek prisidės finansiškai prie mano kelionės ir visą laiką tokių žmonių atsiranda kelionėje, tai tiesiog iš karto jau užbėgu įvykiams už akių, kad tikrai bus tokių žmonių, gerų žmonių, kurie jiems patinka mano veikla, prisideda finansiškai ir tai nesvarbu, ar tai būna 1 euras, ar tai būna 500 eurų, visokių būna tų sumų. Bet aš pagalvau, kad aš noriu irgi kažkam duoti, tai pusę tos sumos, kiek jūs prisidėsite prie mano kelionės, kelionės jau čia metu, ne dabar, ne iki kelionės, bet jau kelionės metu, aš pusę tos sumos paaukosiu SOS kaimo vaikams, tiksliau SOS vaikų kaimai, tai čia yra tokia organizacija, kuri prisideda ir padeda vaikams, kurie sunkiai gyvena socialiniuose šeimuose ir jiems visiems padeda integruotis į gyvenimą ir visą kame, nu, bando jiems pagelbėti, prisidėti, tai aš pagalvau būtų visai faina va ir jiems kažkiek tų pinigėlių, kiek jūs man prisidėsite, tai pusę tos sumos, kiek man prisidėsit, pusę atiduosiu jiems, kad vaikams būtų galima irgi kuo maksimaliau padėti, nes turbūt per karantiną visi pajutome, kaip esame suvaržyti, mūsų laisvės suvaržytos ir tokia nepilnaverčiai jaučiamės. Tai aš manau, tie vaikai gal net visą gyvenimą taip ir jaučiasi iki pat dabar, iki tol, kol negauna tų sąlygų integruotis į visuomenę, negauna kažkokio švietimo, būsto ar dar kažko, tai pagalvojau, kodėlgi neprisidėti, nes per Skandinavijos kelionį jūs tikrai labai finansiškai tikrai padėjote man tą kelionį gyvendinti, tai pagalvojau, gerai vis tiek, manau, ir šitos kelionės metu atsirastų gerų žmonių, tai kodėlgi to pusės sumos, kiek jūs man skyrėte, kodėlgi man nepadovanojus tai organizacijai. Tai va bus tokia idėja šitos kelionės metu. Ir toksai kaip simbolinis dalykas, kiekvienas žmogus, kuris pervės kažkokią sumą man kaip prisidėjimą prie kelionės,
Aš to žmogaus vardą su markeriu užrašysiu ant baidarės. Manau, pasirinksiu kažkokį optimalų šriftą su juodu markeriuku ir po truputį paišysim, raižysim baidarę ir aš manau, kelionės eigoje jisai tas baidarė vis užsipildys žmonių vardais, gerų žmonių vardais, kurie ir kažkiek daug, mažai, nesvarbu, visiškai prisidėjo prie mano kelionės. Tai, nes Skandinavijos kelionė, kai aš dariau projektą už bombing kilometrais, tai aš žmonėm pažadėjau, kad kiek eurų bus papildomai kelionės eigoje surinkta, tiek papildomai kilometrų aš ir naminsiu su dviračiu. Bet kai keliauji su baidarė, nu, tu negali papildomai tų kilometrų priplaukėti. Nu, tai pagalvo, taip va, bent simboliškai atsidėkodamas tiems žmonėms, jų vardus užrašysiu ant baidarės. Ir visą laiką stengsiuosi, jeigu matysiu, kad nusitrina, nublunka, vėl juos paryškinti. Tai prisipirkau markerių, nu žodžiu, tai bus toksai va, kaip ir nedidelis projektas, bet manau visai gražus, kad ir jūs prisidat prie mano kelionės ir pusę tos sumos aš paukosiu vaikams. Tai va, tokia bus idėja, tai manau, viliuosi, kad ta baidarė kelionės pabaigoje visa bus juoda nuo markerio ir nuo jūsų vardų. O aš jau einu ilsėtis, nes jau yra antra nakties, tai gero jums vakaro, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad prenumeruojat ir iki rytojaus, bičiuliai. Iki.